Dabar eisiu pas savo močiutę, nes jei atspausdinsiu nuotrauką ir jinai turės išsiųs laišką kai kam, o jinai kitaip nesugeba, aš fotografuoju ir panašiai, tai jo, ir nusėmiau iš tikrųjų šitą dalyką nuo kameros savo. Čia yra tas wrist wrapas, ne wrist wrapas, o šiaip tiesiog tas strap. Tai tiesiog jį nusėmiau, nes mane pradeda užknisti, jisai net nežinau kodėl. Fuck, įsimiau. I mean, tai nėra kažkoks žiauriai annoying dalykas, bet tiesiog man kartais trukdo filmuojant, ypač kai laikau prieš save. Jis yra labai patogu pasikabinti ant kaklo, kai filmuoji, bet kai tiesiog einant ir filmuot save, arba kabinasi už trikojų, tai nelabai. Aš galėsiu bet kada jį užsidėti, tai. Nežinau, kodėl tai pasakoju. Šitas dalykas cool. Ir aš spausdinsiu čia, nes šitas spausdintuvas spausdina spalvotai, tai man tai svarbiau, nes na, nenoriu daryti nespalvotas nuotraukas. Čia kartais šitas dalykas taip nervina mane. Šitas dalykai kartais išsijungia, užlūžta ir taip toliau ir taip toliau, sakau tokių dalykų būna su jais, bet aminėjau šitą duodą greitą internetą, prisimenu, kad aš dariau video apie internetą savo ir koks išlaimingas būti planuoju internetą, nes mano prieš tai upload greitis, nesiskundžiu tiesiog, bet tiesiog noriu pasakyti, mano anksčiau upload greitis būdavo 0,5 MB, tai ne, jo, 0,5 MB, tai užtrukdavo, kol keldavo video, bet na, dabar yra belegoks greitis, tai jo, tiesiog noriu, nežinau. Kadangi čia bus spalvotas printas, todėl greičiausiai užtruks, arba, na, mokės, kad užtruks, bet darau gan mažą paikselį kažko, kad būtų tokio dydžio. Bet čia yra šitų greitųškių kolekcija, greitųjų automobilių. Ir nai, like, didelė yra. Čia yra mano tėčia, kadangi jis yra gydytojas, tai jis renka jas ir manau, tai gan įspūdinga kolekcija yra. Pavyzdžiui, yra nuo senų modelių iki visiškai modernių ir yra iki paprasčiausių vaikiškų ir taip toliau, ir taip toliau. Tiesiog žiūri cool dalykas. Argi visada būtina pasiimti atsarginę kamerą, jeigu kas. Kad dar pasiimti baterijas reikia. Kameros pakravėja. Tiesiog žinau, kad jums greičiausiai labai daug atrodo, kad aš nešioju su savim, bet tiesiog man vieną kartą fotografuoju, kamerą kraunasi ir taip toliau, nenoriu, kad tiesiog vidury vlogo išsikraudu kamerą. Tam ir nešiuosi atsarginę, bet vis tiek. Ups. Ne, kerėpikai, kodėl pas mane Bartos Samsuno patalinė yra. Tiesiog ne, nematot. Na. Na va, yra gal nulis, tai todėl džiugas, kad rankos nešalo. Labai tikiuosi, dabar nebus transporto garsų, bet sekmadieniais Kaunas visada yra labai tuščias, arba bent jau atrodo tuščias. Ar dėl to, kad visi sekmadienį nieko neveikia, ar dėl to, kad visi šeštadienį gėrė ir šiandien yra belė kokias pagirios. Parašyk, ką jūs manot. Kaunas sekmadienį vėl pasižymėjo labai smagiai. Praėjau per labai kraupų vaizdą, kai tiesiog einu keliu ir taip žiūriu, oh shit, kažkas čia guli. Ir pamačiau, kad ten šuniukas buvo ir man atrodo, tas šuniukas neščias. Ir tas šuniukas negyvas, užšalęs buvo. Nežinau, ar partrenktas, bet nežinau, bet fuck that, tiesiog, ne, ne fainai. Pažiūrėkite tą rūką visur. Pagin kilo rūkas, žiūrėjosim. Judu namo, bet kažkaip mane žiauriai žavė visą šitas rūkas. Ir tiesiog mane jis padau žavė ir traukė į mišką, nes noriu pažiūrėti, kas gero miške būtų su šitų rūku. Nes jau pavyko keletas žiauriai fain, man asmeniškai ką draugauti. Nežinau, pažiūrėsim, ar atėjo link miško, pažiūrėsim, ar bus dilema, ar nebus dilemos. Čia viskas yra žiauriai cool. Nusprendžiu iš tikrųjų eiti iki miško, nes rūkas dabar iš tikrųjų čia žiūrint, nes jūs rūkas yra, tai todėl ir nusprendžiu, kad būtų gera mintis nueiti į mišką. Rūkas čia rimtai žiūri tirštas ir man tai belekai patinka. Oh my god, ta prasme. Čia, jeigu turėčiau modelį, dabar būtų belenkas, bet neturiu, todėl dirbsim tiesiog su to, ką turiu. Kai tikiuos, kad vėjas per daug nepučia, the holy fucking shit, pažiūrėkit, kaip čia yra cool, kaip čia vien rūkas yra, kaip manas. Čia bus pilna nuotraukų. Pažiūrėkite mano Instagramą. Pažiūrėjau šitą vlogą, arba jeigu kas buvo vlogas ir žiūrite, turėtume matyti jau šitų nuotraukų daug pilną. Ten žmogus daro balekai dėl nuotraukas. Man patinka, kai žmonės. Ah.
Okay, mano pirštai yra žiauriai nušalę. Net tiesiog gražių nuotraukų man padariau. Nes įsijungia šviesos greit keli ir rūkas ir žiauriai geras efektas gaunas ir jos buvo tiesiog draugiškos ir leido, kad fotografuočiau. Kai fotografuoji, gali susirat draugų tiesiog. Nu, čia ne draugų, bet tiesiog. Jo. Nežinau, kada turiu pratesiu šitą, nes man ranka šalo, tai... Iš tikrųjų, tai neįsivaizduoju, kaip mano kamerai sekasi su tą drėgmę kovoti. Žinau, kad kai grįžiu, bus visą prasojus, tai reikės palyti ramai, kol daugiau pradžius, nes... Žinau, su elektronika ir drėgmė nelabai gerai sueina. Ok, objektyvas net neatrodo nešvarus, nors dalis žiauriai nešvarus. Čia turim vakarienę kainą. Dabar aš tiesiog... Dabar aš tiesiog varysiu pamontuot truputį video su Baruškaičiu. Įkėliau nuotraukų, galit nueiti į Instagramą, tik vieną įkėliau dar reikės nusiųsti tiem žmonėm, kuriuos fotografavau, nes pažadėjau tai padaryti. Ir tada jo, pafilmuosim viską. Tiesiog trumpus update'us jums duodu, ką darysiu, nežinau. Kas kart, kai išsiskalbė šitie dalykai, jie netelpa į stalčių, ta prasme, fucking hell. Ok, nežinau, ar galiu viešinti šitas nuotraukas, bet čia vienas iš mano mėgstamiausių, kurią šiandien nutaikiau, nes tiesiog įsijungia gatvės žibintai ir taip toliau. Ten jau po to nekreipkai dėmesio. Čia buvo tamsios tokios visiškai nuotraukas darytos, bet šitas nuotraukas jūs su tom merginom. Tai rimtai very proud šitom nuotraukom esu. Manau, kad šiandien bus ta diena, kai atidarinėsim šitą dalyką. Čia yra Lietuvos kariuomenės šitas... maisto sauso devinys. Nežinau, man reikės filmuoti vlogą, dabaigti su backup kamerą. Ne problema, bet tiesiog noriu pranešti, kad su main kamera bus filmuojamas šitas dalykas. Pratėsiu vlogą pračia, nes šitą kamerą turiu užmountinti ant šito dalyko ir tada galėsim pradėti filmuoti to dalyko video. Gerai, čia viskas atrodo paruošta, viskas čia normaliai, dabar tiesiog padėsiu kur nors kamerą, kad būtų kaip behind the scenes ar panašiai, net nežinau kur padėti kamerą. Taigi visi. Čia plurokis, sveiki sugrįžę į darną video. Gerai, visą tai baigti rašyti. Dabar valgau suolį kučius, iškelsiu medžiagą, pradėsiu montuotą video. Ir jo. Ir dabar įsim vlogą, pradėsiu montuoti bent jau. Ačiū visiems, kad žiūrėjote šitą vlogą. Ir iki.